Tai, na, nu, pas mane toks labai net nežinau, ar vadinasi net projektų, ten toks tiesiog fiksas ir kaip tik sutapo, kad va praeitą kartą Antanas ten apie ekrano keitimą pasako. Tai aš jau prieš tai buvau irgi užsisakius ekraną irgi laukiau, tai atėjo mano eilė. Tai va, tai turėjau tokią knygutę, pocketbooką, ją nusipirkau dar 12 metų pabaigoj ir užtiko jo tokia nelaimė, kad jai skilo ekranas, na ir užsispaudė kuprinė kažkur ar ką. Tai kai nupirkau antrą knygutę po labai daug metų, jau iš karto pirkau su dėkliuku, o šitos neišmečiau, nes man buvo labai gaila visų mano bookmarkų viduje, kur aš buvau prisaugojus ten milijoną. Ir šiaip jinai man kažkaip tokia buvo labai visai prie širdies, tai ranka nekyla išmest, nors turėjau kelias galimybes. Jo, man labai, žinok, patinka pocketbookai, apie juos galėsiu atskirai papasakoti Algirdai. Tai va, tai čia yra modelis, man atrodo, dar vadinosi įmonė Obrin tada, paskui jie nustojo tai brandint. Tai va, tai aš jį prieš taisant išardžiau ir radau jame tokį įdomų dalyką, kad pas jį yra du atminties kortelių slotai. Vienas yra, kuriam įsirašo atminties dar visą knygutės, nu, interfeisas, tas softvaras, o kitas kiša išorę ir jį galima dar papildomai knygų įkelt. Tai pagalvojau, kad o, čia visai neblogai galima pasikeisti tą kortelę į kokių 8 gigų ar 16, kiek jis patempė ir pasidaryti didesnį knygutę. Tai va, tai ekraną laukiau ganėtinai ilgai, jis pagaliau atvažiavo, ten perskaičiau bile kiek reviewsų, ar tikrai tiks, ar tikrai paeis, nes knygutė vis tiek nei nauja, nei ką. Ir šiaip, kai aš tik tai tą ekraną susiskaldžiau, aš pabandžiau susieškoti kažkokio pakaitalo, bet tuo metu matyt nebuvo populiarus tas AliExpressas ir būdavo tik tai bulkas. Tai ten už $400 galima buvo užsisakyti vos ne 50 ekranų, man tiek nereikėjo, tai tuom viskas ir pasibaigė. Ir vienas momentas, kur irgi reikėtų atkreipti dėmesį, galbūt, kad tas paveiksliukas, kai atvažiuoja ekranas, jis yra aukštyn kojom. Tai pradžioje rodė visiškai, nu, net kai įsidedi knygutę, tai atrodo, kad nu, natūraliai atrodo, bet iš tikrųjų, kai jinai pasijungia, viskas ten normaliai. Tai va, ir jo, jinai įdėjus man ekraną pradžioje iš vis nenorėjo veikti, net nepatyrėjo jokių ten gyvybės požymių, tai aš suabejojau, ar man, pavyzdžiui, kokia baterija nenustipo, ar dar kažkas per tiek metų, kiek jinai gulėjo, gal čia ne viena ekrane problema, nu, bet nieko, palikus ją valandą pasikraut ramiai, jinai įsijungia ir pasirodo, aš prieš gerus 6 metus skaičiau vaikus ir tėvus, tai jo, visiškai kažkaip atsidariau ir galvoju, o reikia pabaigti skaityti ant tos natos. Nu, tai va, tai iš tikro dar buvo šiek tiek gliukų pas ją, maigant mygtukus, ten response time'as kažkoks man keistas buvo ir šiaip panašu, kad nedarydavo, ko reikėjo. Tai įmečiau naujausią softvarą jai ir, žodžiu, viskas ten pasitaisė ir veikia puikiai. Tai dabar padėta labai atsargiai ant lentynos ir reikės jai irgi dėkliuką užsisakyti. Ką toliau su ja darysiu, dar nesugalvojau. Tai va, tai ir tiek. Viskas skaidrės pasibaigė. Ar turit kažkokių klausimų? Nes čia toks, sakau, labai paprastas buvo darbelis vieną vakarą prisėsti, išlupti, surinkti. O sunku buvo atidaryt ir Na, prieit prie ekrano. sukčiau. Ai, čia nėra nė vienos nuotraukos, nugarytos nuotraukos. Čia yra tokie, na, kaip ten Renatas buvo pasidaręs tuos flemzikus tokius, kad matytųsi. Žodžiu, čia yra tokie klipsai ir juos atsargiai pakabinus su atsuktuvu, jie normaliai visiškai atsisaka, ten net jėgos dėt nereikėjo. Tiesiog reikėjo juos taip pradžioj užkabinti, o paskui ganėtinai lengvai išsiema. Algirdai, čia yra 6 colio ekrano, tai jeigu tavo telefonas yra 6 coliai, jo, čia yra telefono dydžio, bet šiaip man tai yra tokia knygutė kaip knygutė. 6 colio ekranas, 7 coliai visas pilnas dydis to daikto. Jis man patinka, kad jis yra lengvas ir jį tiesiog malonu rankoje laikyti. Tai, pavyzdžiui, kokioj kelionėj jo baterkė laiko 3 mėnesius, tai gali pakrauti ir pamiršti. Ekranas skiriasi tik tai tuo, kad jis gal plačiau turėtų matytis. Jis yra labiau blizgus. Jis yra blizgus, kontrastas jo yra geras, response time'as irgi geras. Tai negaliu skųstis. Aš sakiau, aš pažiūrėjau gan nemažai atsiliepimų ir buvo ten tokių, kur ar įsijungia, atsiranda linijos kažkokios, ar dar kažką būtent su šituo 613 New Pocketbook'o. Tai šitas iš apibūdinimų bent jau buvo adekvatus, bet ir kainavo 20 baksų. Tai, na, atsakiau į tavo klausimą. 20 baksų aš už šitą mokėjau. Tai kažkur apie 18 eurų. Tai iš mano pusės kaip ir tiek apie šitas knygutes.